Taigi, leidžiant reklamą, reikia taip pat labai puikiai išmanyti remarketingą. Kas tai yra, papasakosiu to jaus. Visų pirma, pradėkime nuo to, kad žmonės neperka prekės, vos tik atėję jūsų svetainę. Dažnai jie būna darbe, kelyje, neturi laiko, galbūt tuo metu neturi prie savęs kortelės ir jūsų svetainę palieka. Būtent tam yra skirtas remarketingas – gražinti atgal į svetainę tą žmogų, kuris jau lankėsi jūsų internetinėje svetainėje, jūsų Facebook'o paskyroje, jūsų Instagram'o paskyroje, galbūt žiūrėjo kažkokį specialų video. Būtent šios žmonės aš siūlau susigražinti, leidžiant reklamą skirtą jiems. Kaip susikurti šias auditorijas? Reikia keliauti auditorijų į skiltį Facebook panelėje ir ten siūlau rinktis 4 pagrindinės auditorijos – tai būtent svetainės lankytojai, Instagram'o puslapio lankytojai, Facebook'o puslapio lankytojai ir video turinio žiūrovai. Visa tai yra atskiros auditorijos ir visoms joms kartu galima reklamuoti jūsų turinį ir tokiu būdu dar kartą pasiūlyti žmonėms įsigyti jūsų prekę ar paslaugą. Greičiausiai, kad kaina, už kurią jūs sumokėsite, kad tą žmogų prisiviliotumėte atgal, bus mažesnė negu ta, kuris nieko nežino apie jūsų verslą ir atėjo tik pirmą kartą. Todėl labai rekomenduoju visuomet naudoti remarketingo auditorijas. Kuriant remarketingo auditorijas, labai svarbu atkreipti dėmesį į jų trukmę. Tai yra nedidelis langelis, kuriame Facebook'o standartiškai siūlo 30 dienų. Tai reiškia, kad žmogus atėjęs jūsų svetainę, galės jūsų reklamą, būtent remarketingo auditorijai, pamatyti dar 30 dienų nuo to pirmo apsilankymo svetainėje. Lygiai taip pat veikia ir kitų auditorijų trukmė, bet pačiai pradžiai aš siūlau susikurti maksimaliai ilgą trukmę, tai reiškia paimti visus žmonės, kurie lankėsi jūsų svetainėje, Instagram'e, Facebook'e, per pastarąsias 180 dienų, šiuo atveju svetainiai, arba netgi visus metus 365 dienas, Facebook'e, Instagram'e ir video peržiūrose. Tokiu būdu jūs pasieksite maksimaliai didelę žmonių auditoriją, kurie jau turėjo kažkokį santykį su jūsų verslu ir greičiausiai, kad ruošiasi pirkti iš jūsų greičiau, pigiau, negu tie, kurie dar nieko nežino apie jūs. Kokią tą trukmę pasirinkti, jau turint maksimalę ir parodžius visiems jiems reklamą, galbūt gavus tos siekiamus pardavimus, sprendžiate jūs patys. Iš esmės, tai nulėmė jūsų prekių kainą. Jeigu žmogui pardavinėjate prekes po 10-20 eurų, greičiausiai jie priims sprendimą pirkti tą pačią dieną, galbūt sekančią dieną. Tad remarketingo auditorijos langas, būtent jos trukmė, turėtų būti savaitė, galbūt 2 savaitės, bet nedaugiau, nes po to laiko visi, kurie ruošėsi pirkti, greičiausiai pirko iš jūsų ir taip, arba iš konkurentų, arba nusprendė nepirkti. Tiems, kurių prekė kainuoja 100-200 eurų, galbūt netgi dar daugiau, remarketingo auditorijos yra labai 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 svarbios. Jų klientai greičiausiai masto, svarsto, renkasi iš skirtingų produktų savaitę, galbūt net kelis mėnesius. Tad jūsų remarketingo auditorijos trukmė lygiai taip pat turėtų būti mažiausiai 30 dienų, o galbūt net iki 90 dienų, 3 mėnesių. Kitas žingsnis, leidžiant remarketingo kampanijas, yra būtent jų atskirimas. Tai reiškia, jeigu mes leidžiame srauto kampaniją, konversijų kampaniją, kažkokiai tai žmonių grupiai pagal amžių, pagal lytį, pagal miestą, pagal jų interesus, labai svarbu iš tos auditorijos išimti šiltas auditorijas, kurias ką tik mokinausi įsikurti. Kodėl tai reikia daryti? Tam, kad jos nesusimaišytų. Jeigu mes leisime vienai šaltai auditorijai, bet joje bus ir mūsų svetainės lankytojai, ir Facebook'o puslapio lankytojai, mes negalėsim atskirti, kurigi iš jų geriau parduoda ir kokį biudžetą kiekvienai skirti. Tad kuriant šaltą auditoriją, mes visuomet išimam visas šiltas auditorijas, o kuriant remarketingo auditoriją, tik joms ir reklamuojam. Pačiam remarketingui, kadangi tų žmonių žymiai mažiau negu paėmus plačią auditoriją, užtenka skirti vos 20-30% viso jūsų biudžeto ir greičiausiai gausite 40-50% pardavimų būtent iš remarketingo auditorijų. Tad labai norėčiau akcentuoti, kad visi naudotumėt remarketingo auditorijas ir generuotumėt pardavimus.